tarkim, tiesiog nuo minčių apie rungtynes? Visų pirma, džiaugiuosi, pergalė, nelengva žaisti ties tą pačią komandą, čia kaip play-offai dabar vyksta. Bet džiaugiuosi vyrais ir visada sakau, kad yra dalykai, kad ir praloštos rungtynės ar išloštos, yra dalykai, kurie ir džiugina, ir liūdina. Buvo ir šiandieną labai daug klaidų, tokio noro galbūt, bet buvo ir gražių momentų, ir tiek gynyboje, tiek puolime. Ar labai tos rungtynės skiriasi nuo tų prieš keletą dienų? Nu, kaip gali skirtis tokios pat svarbos, jos visos svarbios varžybos, išeini varžybos jie nori laimėti ir gal sakysim, mum šiek tiek sunkiau buvo, nes mes laimėjom ir žaidėjus nuteikti, kad ai, tai laimėjom, tai dabar vėl Šiauliuose žaidžiam, namuose žaidžiam ir bus lengviau, bet aš džiaugiuosi, kad bet rezultatas kitoks ir ta žaidimo kokybė galvoju buvo visai kitokia, aš kai kuriais žaidėjas labai džiaugiuosi. Varžovų komandos treneris išskyrė, kad šiek tiek nustebino su zoninė gynyba. Ar varžovai jūs kažko nustebino šiandien? Dėl zoninės gynybos galiu vieną sakinį pasakyti, kad greut lengviau negu statyti. Tai ta zoninė gynyba lyg tai truputį greuna varžovų žaidimą. Mane nenustebino kažko nelabai, mane nustebino, kad užeina žmogui pataiko iš bet kokios padėties mesdamas. Turime į Ulecką, akimirką ten jau šaukiam čia šalia, kad dengtis, bet jis mane stebina, jis gražiai žaidžia vaikinas. Daugiau kažką nelabai. Kas netenka nelabai, bet nu, nepasikeitė, nes senai žaidėm tai, kad kažkas labai būtų nustebinę, ten nebūtų. Po dviejų kelinių tokį epizodą pastebėjau, Keronas, ar jūs išsivedėt į aikštę, ar jis jūs išsivedė? Taip įdomiai atrodė tas visas epizodas, kas ten buvo. Jis yra labai komunikabilus, man patinka, aš taip vis laik sakau, įžaidėjas, tas, kuris su kamuoliu daugiausiai žaidžia, jis yra dešinioji trenerio ranka. Jis turi suprasti pirmiausia, ką ten daryti. Ir dažnai aš jo klausiu, ir jis toksai yra, nors ir užsienietis, bet jis toksai mėgsta kalbėti. Kartais aš noriu ten užšaukti, tada kažkas tai yra buvę, taip kai jis atina man iš pėties, biškiai taip už nugaros tapšt, aš coach, coach, nu kad maždaug nešaukit ten ant jo dar kažkas. Ir jis taip pat supranta tą tokią esmę. Yra dalykų, kuri dar galbūt ne visai taip jisai padaro, kaip norėtume, bet jis, vat, kas liečia komunikaciją, kas liečia kitus žaidėjus, jis sako, reikia suprasti, va suklydus, atsisukęs. Don't worry, coach, don't worry. Tai mes taip pat stengiamės ir bendrauti, nes nesenai yra komandai, tai stengiamės ir bendrauti. Nežinau, kuris ten, kurį vedėmės, bet su dešinė ranka reikia bendrauti. Na ir prieš tas trečiasias tarpusavio rungtynes, dabar turit Karaliaus Mindaugo taurėje plus 5. Kokie pagrindiniai dalykai, kad išlaikytumėt tą persvarą ir žengtumėt į kitą etapą? Mes turim galvoti, kad mes neturim 5 taškų. Galvokime, ar minus 5, ar minus 10, dar kažkas. Nereikia čia galvoti apie tą pergalę, kur čia šiandien buvo. Visos varžybos yra skirtingos. Jokių būdų negali būti kažkoks. Peržiūrėsim video, peržiūrėsim varžybos, kur dar mūsų pliusai gali būti didesni, arba sakysim, kur pakeisti iš minuso į pliusą. Ir varžovų žaidėme ieškosim. Po prieš kelias dienas pralaustų rungtynių tikrai netaip norėjau, kad komanda pradėtų rungtynės. Visų pirma, fiziškumo lygis buvo žemesnis du kartus negu praeitas rungtynės, tai Šiauliam jau kam negalima leisti sižaisti fiziškai ir duoti pajausti žaidimą. Kaip matėm, tikrai nes neišpildėm savo tikslų, ką norėjom, ką buvom susitarę, žaisti su jais kietai, agresyviai, neleisim jomis apstundyti ir neleisti jiems pajausti žaidimą. Šitoj vietoj tikrai daug dalykų neišpildėm ir tikrai nesmagu antras rungtynės iš eilės pralošti Šiauliam būtent dėl fiziškumo. O kalbant apie, jeigu lygintume tas dvi rungtynes be fiziškumo, ar labai skyrėsi tos rungtynės, ar buvo daugmaž viskas panašu? Ne, varžovai šiek tiek nustebino su zoninė gynyba, turėjom skubiai prisitaikyti prie šitų dalykų, aišku, galbūt tie 10 taškų ir lėmė, kad šitoje vietoje jie turėjo priekį, bet tas komandos mūsų prisitaikymas labai per lėtas buvo ir tiesiog praradom laiko daug kamuolių, kurie po klaidų mūsų tiesiog pelnė dvigubai daugiau taškų. Keras Krisa debiutavo komandoje, kaip jo įsiliejimas į komandą tiek treniruotėse, tiek šiandien? Jis turėjo nedaug treniruočių, bet džiaugiuosi, kad jisai pakankamai drąsiai šiandien žaidė ir tikrai kontroliavo komandą daug geriau negu kai kurie kiti žaidėjai. Tai šitoje vietoje tikrai galima pasidžiaugti, bet
kuo toliau, tuo labiau suprantu, kad tiek Arnas, tiek Kuliackas, tiek Keras, jie yra praeitą sezoną žaidė žemesniam lygiai ir atėjo LKL, kaip LKL jau pradeda aukti, jau kaip įsibėgėjo komandos, jiems tikrai yra sunku čia žaisti šitam greitėje ir šitam fiziškume, dėl to šitoje vietoje mes turime augintis raumenis. Na ir treneri, prieš tas trečiasias tarpusavio rungtynes, Karaliaus Mindaugo taurėje šį kartą, kokie asmeniai dalykai, ką reikia labiausiai taisyti, kad pavyktų viską pakeisti? Pirmoje vietoje fiziškumas. Jeigu aš esu mažesnis, aš turiu būti greitesnis ir kiekvienas kamuolys ant žemės turi būti mūsų, o ne varžovų.